Duotuvio vandenuko ir dabar bus pietų metas, ruošiu pietums, galiu parodyti tiesą, ką nupirkom. Tai Starbucks kava, viena mano mėgstamiausių, karamelinė ir vanilinė, arba taip pat Nespresso mėgstu. Ir nereikia jokio cukraus, nieko, tiesiog pati kava iš savęs teikia nuostabų aromatą. Riešutų, geri riebalai, trapučiai. Paėmiau paragauti proteininių šokoladukų prie kavos. Jo, tai ir labai faina Prancūzijoje yra štai tokie jogurtai, turintys daug baltymų, mažai cukraus ir tikrai labai faina, kai praktiškai nėra be riebalų. Per porciją, per visą indelį yra 101 kalorija ir gramas riebalų, tai labai faina. Na ir ką, dabar bus pats metas ruošti pietums maistą. Tiesa, labai pasiteisino ir fainas dalykas, parodysiu jums blyneliai iš Yomomoto brando Papildų pasaulį. Galite įsigyti, nuostabus dalykas, labai greitai susimaišo ir labai skanu, pūrus tokie skanus, gaunas amino rūgštys su manim kartu, kolagenas ir vienas kitas omega ir aš čia kartu įsidėjusi kitų. Ten omega, vitaminas D3, žinau, vitaminas C ir multivitaminų mineralai. Aš taip į kelionę pasiimu su savim. Na ir ką, dabar pats laikas pagaminti pietums maisto ir aš visada būtinai prieš maistą 20 minučių prieš išgeriu vandenuko paprasto su citrina. Tai irgi viena iš grožio paslapčių, ir tuo pačiu, kad nebūtų insulininių šuoliukų. Nieko, aš taip labai paprastai, bet svarbu visiems, kad būtų viskas aišku. Šviesą įjungiam. Šiandien jau su Elite Code programos nare praėjom 10, net ne 1000 žingsnių, o 10 kilometrų. Tai pasižiūrėsim, ką laikardukas mūsų rodo. Mes papietausime ir 15 000 žingsnių. Jau yra ir bendrai 11,5 kilometrų buvo aktyvumas. Papietausim, pusryčiams buvo kiaušiniai, trapučiai, avokado, taustas ir dar tokia irgi mažai riebalų turintis Prancūzijai Monake. Tai yra štai toks be riebalų sūriai. Štai. Labai nuostabus, patogus dalykas. Daug ką testuojam, daug ką bandom, nes taip pat man irgi daug kas yra nauja. Na ir ką, dar parodysiu tada, kągi mes valgom. Tai be abejo kiaušiniai. Turim skirtingų, testuoju jogurtus, kurie geresnės sudėties, tokių bio skirtingų, mažiau procentų riebalų, daugiau, skonį žiūriu ir graikiškų jogurtų ir panašiai, nes mes ir salotų darom, tai šiek tiek įsidedam. Arba taip pat aš, kai kepu vištieną, tokį troškinu, keptuvėje, tai labai patogus dalykas. Toliau dar štai tokie jogurtukai, labai faina su naminė granola. Arba aš šildau avižas, yra irgi puikios nuostabios sudėties. Vienas indelis, tasai turi tik 82 kalorijas. Na, iš baltymų salotams turim tokių dalykų. Vakare valgiam tūnas, čia kitokia žuvis, faina. Ir ką, dar iš baltymų, dabar irgi galvoju, kągi ruošti, bet aš manau, tai tikriausiai pasirinksiu vištieną. Tūną paliksim vakarieniai. Tai su jumis kartu paruošim per porą minučių. Vištieną mėsą renkuosi bio, kuo mažiau termiškai apdorota, kuo mažiau, kad būtų naudota antibiotikų ir taip toliau ir panašiai. Aš turiu tokią pačią užmarinuotą iš anksto, supjaustysim, iškepsim ir taip pat paruošim salotas, o angliavandenių šaltiniai, nuostabus dalykas Prancūzija, tai su trumais, tokie rikota, man tai čia
kaip ryžiai, tuoj parodysiu. Va, galite nusiskryninti savo. Nuostabus dalykas, labai skanus, kvapas. Bet gurmanam labai patiks tikrai. Va, vakar šitą ragavom, testavom, šiandien šitą, dar yra riešutų, anakardžiai, na ir ką, ir avižos. Tai praktiškai visas mūsų maistas, trapučių dar, štai tokios donelės ir be abejo daug daržovių, skirtingų, obuoliai žali, protein, veganiškas ir dar kažkoks, va, viską, ką radom čia, tą pasiėmėm, aš dar kažkiek buvau atsivežus su savimi. Tai ką, gaminsim dabar kartu, gaminsit jūs kartu su manimi. Manau, jums bus įdomus procesas, vis tiek viską pamatyti iš arčiau. Va, manau, bus patogiau ir kartu smagu ir man taip pat pakalbėti ir viską padarysime greitai. Kaip aš sakau, aš nemėgstu labai ilgai gaminti, visiškai tai yra ne apie mane, man kuo greičiau, tuo geriau. Ir aišku, kad būtų skanu, sveika ir naudinga mano figūrai, savijautai, sveikatai. Labai aišku, malonu, kai paliekat komentarus, parašykit ir aš tada tobulėju irgi taip pat. Ir nešit daugiau naudingesnės informacijos, kas jums įdomu, kas netaip įdomu, kaip mes galim tobulėti kartu. Va, puiku. Ir kad ir tobulėtumėm, ir būtų naudos ir jums, ir būtų naudos ir man. Ir be abejo paspauskit follow šį kanalą naują ir stebėkit mane. Ačiū jums už palaikymą didžiulį. Ir aš kuo daugiau jums naudos taip pat suteiksiu, pasakosiu, rodysiu, kągi mes čia darom, koksgi yra tas Elite Code, kokiagi yra tai programa, kas įdomaus ir ką. Judėsim ir tobulėsim visi kartu. Jep. Gal biškį toliau pastatysiu, kad mane visą matytumėt. O, šiek tiek geriau. Naminis buitekas. Aš vis pergyvenu, kad mano pečiai netobulėja. Tobulėja. Gerai. Aliejaus, vat, viena iš problemų, ką matau, kodėl nepasiekia rezultato dažnai, nes nepastebim, kur mes per daug jo, ne tik aliejaus, aplamai, kur mes per daug naudojam tų kalorijų, atrodo nieko nevalgiau, bet svorio priaugau. O kai pasižiūriu, čia daug įdėjau, ten daug, ten ano, 3-10, tai ir, o kalorijų turi labai daug, tai atrodo nieko nevalgiau, o galutiniam taške pliusas. Gerai, mano užmarinuota mėsytė, krotinėlė, aš mėgstu ją padaryti griežinėliais mažiukais. Va, man būna ji tokia tada žymiai skanesnė, ne tokia sausa. Šila keptuvė, vandenukas ryžiams irgi šila. O, puikiai. Tuoj parodysim jums. O kaip? Va, prašau. Easy, tai reikia šiek tiek pasistengti, šiek tiek kūrybiškumą savo įjungti, norą daryti, veikti. Disciplina nėra sunku, kaip aš sakau, tik tais pradžioje reikia įsivažiuoti, žinoti kaip ir ką nupirkti, ką daryti. Tai va tam ir esu aš, kuri padeda, kurie eina kartu į parduotuvės, kuri kartu gamina, paaiškina, kaip čia padaryti, kad būtų aš ir valgau, ir mano savijauta, figūra ir visa kita tik gerėja. Kągi aš tokio darau. Nu tai va, paprasti dalykai, mažai kalorijų turintis maistas, bet sveikas maistas ir labai lengvai greitai paruošiamas, tinkantis visai šeimai, tiek man, tiek vaikam ir taip toliau ir panašiai. Gerai verda mūsų vandenukas. Ir įsimesim ryžius. Ir vat,
kol aš su jumis kalbu, tai vat 10 minučių dabar praėjo, tai per tiek laiko mes, aš manau, dar 10 minučių ir viską paruošime, pagaminsime. Tai čia neužtrunka ilgai, sakau, kai girdžiu tos pasiteisinimus, neturiu laiko ir panašiai. Laiko ar noro. Aš prisimenu, buvo metas, kai aš dirbau policijai, viena su vaiku Vilniui, nuo 8 iki 5 darbas, tuo metu Dominikas darželėje ir po darželį iš karto viskas jau kaip ir namo, negalėtų sportuoti, neturėjau kur aš jo ir palikti vieno ir panašiai. Ir man tada, ir kažkaip aš net ne tai, kad figūrą savo sutvarkiau, aš pasirašiau varžyboms ir vėliau, kai girdžiu, aš neturiu laiko, nu come on, sorry. Čia man tai asmeniškai pasiteisinimas arba keisk prioritetus, vat ir viskas, kas tau yra prioritetas. Ir dar gera tokia frazė, kur fokusas, ten ir rezultatas, viskas. Kitų pasiteisinimų, paaiškinimų aš nežinau ir iš tikrųjų nenoriu girdėti ir žinoti. Arba darai, arba ne, arba pasieki, arba ne, viskas. Nieko kito nėra, nieko kito ir neišrasi. Tai va tiek būtų nuo manęs, nesakau, kai aš norėjau, tai pasiekiau, radau laiko, nuėjau, va, sakau, policijai dirbau, nuėjau pas viršininką, susitariau, kad mane leistų per pietų pertrauką sportuoti ir aš tokiu būdu ir pasirašiau varžyboms, nekalbant jau apie tai, kad ten pasportuoti tiesiog dėl savęs, savo sveikatai, savijautai ir jau tada išvaizdai. Tai va. Neieškokit pasiteisinimų, o tiesiog dirbkit, darykit ir rezultatas bus. Jeigu nežinote, kaip tą padaryti, kaip tą integruoti iš lėto, bet kad tai būtų visam gyvenimui, tai parašykite man, aš padėsiu. Aš ir su šeima visą dirbu, integruoju ir pagal klientą, pagal žmogų prisitaikau tam, kad tas perėjimo procesas nebūtų toks sunkus, ne? Kai aš visą gyvenimą, pavyzdžiui, 30 metų gyvenau vienaip, mano įpročiai buvo vieni, o vėliau aš staigiai turėčiau čia pasikeisti ir kažkaip čia pradėti sveikai maitintis ir sportuoti. Ne, tai taip, tokių, kaip man patirtis, mano ir darbo praktika beveik virš 7 metų rodo, kad tokių žmonių yra mažuma, kurie va taip nuo šiandien priėmiau sprendimą ir viskas, kaip pakeičia gyvenimą taip visam laikui. Dažniausiai būna, kad motyvacija ta ateina, pasiekia rezultatą ir viskas ir vėl grįžta prie senų įpročių, o kas grįžta prie senų įpročių, tai ir kūnas bus senas. Nu kaip jūs tada įsivaizduojat, kaip tai įmanoma, kad, žinot, ne visi supranta, bet aš paprastą pavyzdį duosiu, ką valgai, taip ir atrodai, bet tai yra iš tikrųjų ir tiesa. Kodėl, kai mes laikomės to režimo, būna trumpalaikiai rezultatai ir vėliau nebeišlaiko žmonės, ne? Kodėl? Nes pakeičia mitybą iš esmės, ne? Pasiekia rezultatą, o vėliau grįžta prie senų įpročių, manydami, kad va, čia aš dabar galiu valgyti tą maistą, kurį valgiau ir bus rezultatas. Nu taip nebus, taip neveikia. Tu jau turėsi visą laiką palaikyti tą režimą, tą mitybą, jeigu tikrai nuoširdžiai nori turėti tą gražų kūną. Kitaip neveikia. Yra išimčių, tikrai taip pripažinsiu, yra išimčių. Čia galbūt reikėtų pasakyti apie žmogaus genetiką. Tikrai žinot moterų, kurios ten ir 40 plus metų turi ir nuostabiai atrodo, lieknutės, gražutės, kudutės ir valgo viską. Taip, tai įmanoma ir tokių variantų yra. Ir aš pažįstu asmeniškai tokių variantų. Čia įdėsiu šiek tiek druskos. Druskos, bet mes nebijom irgi, nes kai kurie bijo druskos. Labai galvoja, kad jeigu čia dieta, tai jau viską mes be druskos valgysim. Nu ne, tikrai ne. Ir šitą. Bet su amžium medžiagų apykaitai vis tiek sulėtės ir jūs privalėsite keisti savo įpročius arba sensit greičiau, figūra blogės, va atsiras čia va, iš karto riebaliukas lips jos mens zonoje ir viskas, nu jau pradėsit savo nebepatikti. Tai sakau, ką valgai, taip atrodai ir vat pradžiai pradėjau
kad aš padedu būtent tą be didelio streso. Nes kiekvienas pasikeitimas, ne, bet sakau, įsivaizduokit, aš 30 metų valgiau bet ką, bet kaip, bet kada, pavyzdžiui, ne, ir dabar nuo rytojaus mitybą įeinam. Ne, čia bus stresas didžiulis centriniai nervų sistemai, jums patiems ir psichologiškai sunku ir nežinosit, kaip tą padaryti, kaip teisingai įeiti į dietą, kaip teisingai ką ir kiek valgyti, kaip teisingai būti mytose, ne, ką rinktis per susitikimus, verslo pietus ir panašiai, business lunchai, ką daryti tada, ką daryti, kai ten vieni vartoja alkoholį, tu nevartoji ir nenori, pavyzdžiui, vat, kaip tokiose situacijose elgtis, kaip pasirinkti geresnį kelią savo ir dėl savo sveikatos. Po biškį, aišku, keisis ir jūsų aplinka, aš manau, tikėtina. Čia kaip praktika rodo, irgi dažnai keičiasi visa ir aplinka jūsų, todėl kad jums jau nebeįdomus žmonės turintys žalingų įpročių. Neduok dieve be abejo. Tai va, ir ką aš norėjau pasakyti. Tai Elite Code programa tam ir skirta, kad jūs su palaikymo, ne, kaip aš sakau, už rankutės paėmus jūs nuvešiu aš iš taško A į tašką B. Kad žinotumėt, ką reikia daryti, kada bus sunkumai, kaip elgtis, kada ten protas sakys, viskas užtenka, gana jau čia puiku ir taip nebedarom, nebenoriu, sunku, kris motyvacija ir ką tokiu atveju daryti, kaip save pagauti prieš ateinant tokiom mintim arba vat, iš karto, kai jos ateina ir tą viską iš karto užkirsti kelią tam, užkirsti blogoms mintims, kai būna nuotaika nelabai ir taip toliau ir panašiai. Tai aš labai palaikau. Taip pat mes praeinam daug edukacinių, norėjau pasakyti, mokymų, kažkas panašaus į mokymus, ne, kiek ir ko valgyti tai yra viena. Ką ir kaip išeiti iš tos būsenos, kai būna, pavyzdžiui, streso daug, norisi emociškai valgyti, emocinis valgymas ir kaip pagauti save, kokios tai mintis, kodėl jos kyla, tvarkytis su tuo, gyvenimai, išlaisvėti ir pagaliau atrodyti nuostabiai, vat kaip aš dabar, ne, su topu ir kelnim atvirai, vat, paprastai namuose jaustis laisvai, laimingai, su šypsena, gaminti savo vyrui, šeimai, vaikams, jeigu yra tokia galimybė, arba kad jums gamintų tuo pačiu, bet jūs reguliuotumėt, kiek ir ko jūs valgot, koks tai maistas. Ir sakau, vaikai, mano Dominikas taip pat sveikai maitinasi, kiek tai įmanoma, aš apsaugau ir integruoju į jo mytybą kuo daugiau sveikos mytybos, bet jis be abejo, kaip ir kiekvienas vaikas nori ir saldainių ir taip toliau ir panašiai, bet aš jau radau prieimą ir prie vaikų, kaip juos edukuoti, ką jiems sakyti, kaip juos privesti prie to, kad cukrus yra blogai, tiesioginė to žodžio prasme, ir kaipgi tą pakeisti, kuom pakeisti, kuo daugiau laimingai gyventi. Va, pasižiūrėkime. La la la. Nu, nuostabu, ką? Labai. Oi, kokia skani vištiena. Vaje, vaje. Na ir mūsų ryžiai. Tobula. Tobulybė. Va, atrodo, kad lyg būtų riebus, ne labai, bet taip tikrai nėra mūsų sudėtyje. Va, jeigu mes pasižiūrėsim šios ryžius, tai paprasti angliavandeniai, be cukraus ir riebalų 1 gramas. Va, kaip ir sakiau, padarykite screenshotą. Oi, kaip skaniai. Ok, kol kepa mūsų mėsytė su paprika, paėmiau dar du grybukus, irgi taip pat juos supjaustysim, susmulkinsim ir įdėsime kartu ir bus nei sausa vištiena, nieko blogo kartu per daug neįdėta ir labai skanu ir daug maisto. Va. Kaip
Aš sakau, kągi valgyti ir nestorėti. Va, prašau, daržovių daugiau. Šviežių daržovių. Nieko, dviračiai išrasti nebereikia čia mums. Mums reikia žinoti, ką pavalgyti, kad nebūtų alkanam. Ir tuo pačiu surinkti pakankamą kiekį baltymų. Visada akcentuoju, pakankamas kiekis baltymų. Baltymai statybinė medžiaga. Daugelis nebesurenka būtent jų. Kaip jūs norite tada gražiai atrodyti su amžium? Į metriką bežiūrint, kaip mes norim gražiai atrodyti. Kokių ten būdų? Va, ir labai paprastai. Ant viršaus. Patroškinsim. Na ką, sakiau labai greitai. Viskas paruošta. Beliko įdėti. Ir skanauti mūsų troškintą vištieną su paprika, grybais ir ryžiais. Sakau, jie labai, nors ir su priedais, bet sudėtis labai gera. Čia išvyriau 100 gramų, tai po 50 gramų ir vištiena taip pat sverta po 120 gramų. Pusę paprikos žalios, pusę paprikos raudonos ir 2 grybai. Viskas. Daugiau. Jokių išmislų, nieko mes nesugalvojam, bet tuo pačiu yra gerieji riebalai, nes aš įdėjau šiek tiek graikiško jogurto į troškinį. Grinai 2 šaukštus. Bus apie 45 gramus. Tada angliavandeniai, kaip matot, ryžiai ir baltymai yra mūsų vištiena. Sotu, skanu, greita ir be jokių pasiteisinimų, kad neturiu laiko. Neturiu laiko. Laiko ar noro? Va koks klausimas visai. Opa. Tuoj parodysiu. Opapa. Nuostabiai, ką? Nuostabiai. Kokia mėsytė. Mamma mia. Štai, viskas pagaminta, serviruota ir mes keliaujam valgyti. Bet kaip sakiau, labai paprasta, labai greita, paprasta ir beprotiškai skanu. O kaip gražu. Ir vandenukas. Kaip gražu. Pasižiūrim dar, pasižiūrim, pasigrožim. O, Elite Coat Monake va taip ir gyvena. Einam kartu į balkoną, parodysiu šiek tiek rumtūras. Gražu. Nuostabus oras. Pasaka. Ką? Mums skanaus. Viskas, mes pietaujame. Tai skanaus mums. Va, parodysiu dar kartą. Ulialia, kaip skanu. Mums skanaus. Vėliau eisim daryti jėgos treniruotę. Pafilmuosiu kažkiek ir iš treniruotės mūsų. Įkelsiu. Lauksiu jūsų feedbacko, lauksiu jūsų komentarų, laikų, pafollowinkite, nes tokiu būdu augu ir aš ir daugiau pasakosiu jums, daugiau rodysiu jums. Pačiai malonu, žinau, kad tobulai iš pirmo karto nesigauna, bet yra kur tobulėti ir tai svarbiausia, kad yra noras ir ambicijos tą daryti. Na, o savo sferoje jau ką moku, tą moku, ką žinau, tą žinau.
daug visokiausių situacijų turėjau gyvenime, daug patirčių, kas liečia svorį, tai daug priaugus, daug numetus, tai išryškinus kūną ir taip toliau ir panašiai. Tai Elite Code programa yra skirta toms, kurios tikrai nori transformacijos, tikrai nori pasikeisti vieną kartą ir visam gyvenimui. Ne tik pati, bet ir savo šeimą, o jeigu nėra šeimos, tai kaip aš sakau, labai greitai susirandam ir antrą pusę, nes iš karto savijauta lengvesnė, daugiau pasitikėjimo savimi ir taip toliau ir panašiai. Jeigu tik nori keistis, parašyk man ir mes su tavim pradėsime šį kelią, pasikeitimų kelią, mentorystę su mano palaikymu, bendravimu ir edukacija. Tikslas, turi būti konkretus tavo tikslas ir mes jį pasieksim. Tai gražios dienos visiems, linkėjimai iš saulėto Monako, stebėkite kitus įrašus, kitus video ir būkit su manimi kartu. Lauksiu jūsų širdučių, laikų, komentarų ir be abejo follow šį kanalą ir pratęsim toliau. Na ir Elite Code programa yra skirta visiems norintiems keistis ir kur jūs, ten ir aš, bet kuriame pasaulio krašte. O, taip.